Sveiki, šiandien noriu Jums parodyti vieną populiariausių mūsų perdarimo automobilių mūsų dirbtuvėse – Brabus SQP. Automobilis yra gaminamas ant Mercedes-Benz S63 coupe bazės. Mes imam standartinį automobilį be jokių modifikacijų, su paprasčiausia išorės paketo kombinacija iš gamintojo. Ir perdarome jį tai, ką matote čia. Detaliau pradėt galime nuo variklio. Būtent šis automobilis turi patį pirmą paketą, kuris vadinasi B63650. Tai yra 650 arklių galios variklis. 1000 Nm sukimo momentas, maksimalus greitis 300 km per valandą. Į šį paketą įeina kompiuteris, kuris perprogramuoja pagrindinį variklio kompiuterį į dabartinius duomenis bei reguliuojamo garso išmetimo sistemą. Šis daiktas draugauja su visom Mercedes garantijom, su visais Mercedes atnaujinimais. Jis visiškai yra legalus, jis nieko nesugadina, jisai visiškai yra patvirtintas tiek Brabuso gamyklos, tiek Mercedeso gamyklos, tiek su jais niekada nebūna problemų. Tai, kas liečia techninę pusę. Išorės šiam automobiliui, ką mes atlikome patį pagrindinį dalyką, tai iš baltos spalvos mes jį aptraukėme juodą matinę plėvelę, bei sumontavome Brabus išorės patį maksimalų paketą, kas yra įmanoma šiam automobiliui. Tai kaip pavyzdys, priekinis karboninis spoileris, priekinės karboninės apdailos, logotipų paketas Distroniko ženklo, buferio ženklo, gale visi užrašai. Taip pat sumontavome automobiliui 21 colio Brabus ratus. Taigi, logotipų paketas, logotipas gale, Brabus žymėjimas, bei modelio žymėjimas pagal variklio galią. Jei tai būtų 730, 800, tai būtų tiesiog 730, 800 ir toliau parašyti. Toliau, kas liečia apdailą. Karboninis spoileris ant bagažinės, karboninis difuzorius gale, slintuvų angaliai. Šie angaliai eina kartu su išmetimo sistema ir montuojant tik išmetimo sistemą, jų įdėti neįmanoma. Kartu reikia užsakinėti ir šį difuzorių. Taip pat karboninės detalės ant galinio bamperio. Dar ką padarėme papildomai, tai nudažėme juoda blizgia spalva visus einančius chromus, ką turėjo automobilis atėjęs iš gamyklos. Chromai aplink langus, chromai aplink žibintus, chromai priekiniam bamperyje, bei aptraukėme stogo likusią dalį nuo panoraminio stogo juoda blizgia plėvelė. Toliau pereikime prie vidaus. Vienas iš standartinių vidaus Brabuso paketų montuojimų pas mus, tai yra šviečiantis vidiniai slenkščiai, kurių spalva kartu keičiasi prie pasirinkto salono apšvietimo. Dar sudėjome Brabus kilimėlius, bei durų užspaudėjus ir bėgių rankinas ant vairo. Visi šie tokie mėgnikai pagyvina pagražimą automobilį.